sveikinu su pergalė. Pirmiausia, norėčiau pasveikinti visus Žalgirio fanus su Kalėdom. Pats, kaip sakant, gražiausias metų laikas. Ir apie šias rungtynės tokios jos panašiai ir buvo, kaip tikėjomės. Vis dėlto reikia suprasti, kad viena komanda turi persilaužti per save ir žaisti 5 rungtynės per 9 dienas. Kita komanda sėdi savo ramiai ruošiasi, turi tikrai daug gerų žaidėjų ir labai aiškia krepšinio sistema. Taip kad šiandien trūko mums visko, aišku, energijos taip toliau, bet žaidėjus galima suprasti tikrai. Svarbiausia buvo išlošti, šiaip ne taip tą padarėm, apie kokybę aš čia tikrai daug nesiplėsiu ir jos nebuvo ir svarbiausia, kad yra ta pergalytė ir bent jau galėsim žaidėjams suteikti laisvą dieną rytoj. Brendonui Deivisui šią dieną taip atrodo nemažai turėjot pastabų, labai garsiai reaguodavot į jo ten nesėkmingus epizodus. Ir kaip sakant, eina vėl prie to, kad Brendonas Deivisas šiandien žaidė 5 rungtynės per 9 dienas, kuriuose mus tempė ir žmogus nėra robotas ir galvoju, kad reikia daugiau prisidėti tokiose situacijose kitiem. Kai kurie kiti buvo traumuoti, kai kurie kiti susidūrė su sunkumais. Tai kaip ir minėjot, įtemptas dabar jūsų buvo grafikas ir kitą savaitę Eurolyga. Kiek iš tikrųjų Žalgiris dabar galės atsipūsti iki treniruotės prieš Ispaniją? Nieko negalės atsipūsti. Vieną laisvą dieną ir pagal mūsų kalendorių jau 25 jau turim treniruotis. Viskas susideda į tą, kad laukia labai ilga kelionė į Gran Canaria ir prieš ją mes turim būti ir pasiruošę, ir kažkiek tai atsigavę, nes ta kelionė tikrai yra ilga. Sakėte, kai kurie žaidėjai su sunkumais susidūrė, čia apie Birutį kalbą buvo? Apie visus čia galim kalbėti, kurie žaidė mažiau rungtynėse su Maccabi ir Dar Šafaka. Ir aš galvoju, kad jie turėjo šiandien duoti daugiau ir tai yra vienintelis šios dienos negatyvas. Martinas Gebenas šiandien siautėjo, turbūt ir Žalgirio trenerių štabui norėjo ir siekė palikti įspūdį, ar paliko? Ja, tu taip sužaidė geras rungtynės, mes jau galimybę žinom. Mūsų žaidėjas, mes jį tikim, kad ir tikrai įspūdingi skaičiai prieš mus, bet vis tiek malonu, kad jisai eina į priekį ir tikėsimės ateity mums galės padėti. Šį vakarą yra Antanas prisijungė prie Jankūno su Voltersu. Kokia jų visų situacija ir kokios galimybės žaisti kitą savaitę? Nežinau. Manau, Paulius nežais. Dėl Neito nežinau, ką pasakyti. Dėl Antano irgi. Antano atsinaujino tą patį traumą. Jis, man atrodo, nežinau. Kiek suprantu, nėra jinai ten labai jam sunki, bet čia jam būtų buvę žais sunku. Taip kad einam toliau, bandom žaisti su tais, kuris turim.